Sveiki, šiandien Astobzon video žvalga, Edifer Studio 8 audio sistema, storas medinis korpusas, 3 garsiakalbių dizainas ir 140 W stiprintuvas, galingiausias visoje studijos serijoje. Taip pat Studio 8 sistema išsiskiria ypač dideliu, net 8 colių diametro žemų dažnių garsiakalbių, kuriam ir tenka didžioji dalis stiprintuvo galios. Kitoje pusėje 4 garso įėjimai. Du analoginiai ir du skaitmeniniai. Šone rasime 3 rankenėlės, kurios leidžia valdyti visą sistemą. Galime vienu paspaudimu pakeisti garso įėjimą, reguliuoti bendrą garsą ir žemus bei aukštus dažnius. With shit so bad, but they're selling you margarine. Don't buy it, keep trying. Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean dreams are unseen, but I digress. Into the present tense, we all hesitant. Ain't no Two.